Selektyvinis finansavimas galėtų būti vienas iš įrankių, kurį galėtumėt jūs naudoti ir po truputėlį kaupti savo, nežinau, tikslams ar pensijai ar vaikams. Kas bebūtų tas jūsų tikslas, investavimas pirmiausia suteikia galimybę išeiti iš nepatogių situacijų, gali duoti šiek tiek žmogui ramybės ir nebijoti ateities. Pavyzdžiui, investuojant kartais žmonėms, kurie tikrai nesidomi akcijom, obligacijom, nuo kurių niekas nepriklauso ir, kaip sako, nuo vieno prezidento kažkokio pasakymo gali būti įvairių situacijų. Ta svarbi investavimo dalis yra tai, kad jūsų taupomos lėšos, kurios jas turit, jos nuvertėja, mes skolinam 12 mėnesių. Investuotojai gali skolinti nuo 100 eurų. Tai nuo 100 eurų gali būti jūsų investicija, palūkanos yra nuo 6,5 iki 10%. Dabar čia yra rėžis ir jums gali kilti klausimas, tai kokias aš tas gausiu palūkanas, jeigu investuosiu 100 eurų. Dabar vakaro vinis. Šaukit. Jūs pati pasakėt, kaip sako, nieks jūs už liežuvį netraukia. Kokiai platformai sustabdyta licencija? Palūkanos yra mokamos kas ketvirtį. Tai jeigu jūs investavote 1000 eurų, palūkanos nustatytos tam projekte yra 8%. Jeigu investuosit į akcijas ir labai plačiai diversifikuosit savo portfelį, kad taip su konservatyviai, su mažesnė rizika, tai grąža gali būti panaši. Vėl, čia daug yra apie tą antrą pakopą, tai aš pasikartosiu, kad tai yra įrankis, nesuprantat, kas yra gerai antros pakopos reformai, kad mums davė 2 metus galvoti, ar mes dar norim būti toj antroj pakopoj ar ne. Tai kartais matot, kiek žmonės deda tos medžiagos, kalba apie antrą pakopą, kam likti, kam nelikti, bet mes manom, kad jeigu jūs nerasit alternatyvų per 2 metus, tai gal ir likit tada.